Pirmiausia apie mirtį. Kai žmogus numiršta, tai tos 3 dienos yra palydėjimų dienos ir atsisveikinimų dienos. Kodėl? Dėl to, kad nueina į kitą dimensiją. Ir jam, ko gero, ten nėra taip paprasta ir lengva. Reikia prisitaikinti ir viskas nauja. Viskas yra kitaip. Ir dėl to be abejonės artimųjų budėjimas arba palaikymas ir malda yra labai svarbus dalykai. Reikalingi ir būtini. Šitas, aišku, šiais laikais pradeda pranykti, bet tikrai nereiškia, kad to neturėtume daryti. Budėjimas mūsų palaikymas. Viena vertus. Kita vertus, žinot, mes nueinam su tuo visu bagažu savo gyvenimo. Ir nueinam su visom nuodėmėm bei trūkumais, sunkumais. Turim duoti ataskaitą. Tai žmogus eina į teismą. Į Dievo teismą. Ir įsivaizduojat, koks tas teismas, aišku, netaip jau lengva būtų ir apibūdinti, bet jis keliauja į teismą. Ir visą tai, kai yra padaręs, yra iškeliama. Bet jūs turbūt aiškiai suprantat, kad mes gyvendami čia žemėje daug ko nesuprantam, nepažįstam, labai klaidingai vertinam. Mes taip galvojam, kad taip turėtų būti, toks mano charakteris, taip nutiko, tokios aplinkybės ir visa kita. Dievo teisme mes pažįstam save, Dievo šviesoje. Ir iš tiesų, ko gero, tai, kas mums atrodė labai negerai, blogai ir tiesiog sudėtinga, ką mes gyvenime negalėjom savo atleisti ar labai prikaišiodavom, kentėjom, Dievas sakys, čia nieko tokio, čia jokios reikšmės neturėjo tavo tie poelgiai, nes iš tiesų tai nepriklausė nuo tavęs. O galbūt tai, į ką mes nekreipėm dėmesį, numodavom ranką, iš vis nežiūrėdavom, Dievas sakys, o štai čia, ko tu nepadarei arba ką turėjai kitaip daryti. Ko gero bus taip. Ir tas teismas yra kas iš esmės? Teismas yra, kada tu pats suvoki, kas buvo kas. Ir aišku, turi atitaisyti. Laikas atitaisimui, laikas ištaisimui. Koks jis ir kaip jis? Aišku, kad teologija ir teologai įvairūs mąstytojai apie tai yra nemažai parašę ir be abejonės yra ir šventieji, ir mistikai. Apie tai yra daug prikalbėta. Kartais žmonės sako, ten anapusinė tikrovė, nieko mes nežinom. Nieko panašaus. Tikrai yra žmonių ir labai įdomu, kada, pavyzdžiui, tie žmonės, jie yra iš skirtingų vietų ir iš skirtingų laikmečių ir jie rašo tą patį. Kaip jie gali rašyti tą patį? Kaip jie gali išmastyti ir matyti, ne tą patį, bet kažkaip panašiai apibūdina. Kaip? Iš kur? Suprantat? Ir turbūt kažkas, aišku, tada yra žmogui duodama pažinti ir suvokti. Taigi, tam tikrą prasme mes, turim iškeliauti iš šios žemės pasiruošę. Ir mums šitas gyvenimas yra duotas, kad mes, aišku, nuveiktume darbus, kuriuos mums Dievas pavedė. Ir kiekvienas tuos darbus turim atlikti. Ir būtume pasiruošę susitikti su Dievu. Juk mes nesam nemirtingi. Kartais žiūriu šiandieninių žmonės, žinot, jie gyvena ir elgiasi, tarsi būtų nemirtingi, tarsi jie gyventų visą amžių čia šitoj žemėje. Šitoj žemėje mūsų gyvenimas yra labai trumpas. Labai trumpas. Ir vyresnieji, kurie čia esam susirinkę, mes tą galėtume labai taip
drąsiai patvirtinti. Prabėgo, net nesupratom kaip. Taigi reikia būti pasiruošusiam. Žinot, kaip pasiruošusiam? Kaip minėjau, aišku, sekmadienio šventimas, malda, santykis su Dievu, geri darbai. Visą tai, aišku, mus priverčia pamastyti, kad mes esam laikini čia ir kad mūsų tėvynė yra danguje. Pasistengti, kažkaip geriau elgtis. Jeigu mes pasižiūrėtume į žmogų, kuris, tarkim, jis keliauja į Afriką arba į Pietų Ameriką, į kokią nors šalį, kur yra labai pavojinga. Ką daro šitas žmogus? Šitas žmogus žiūri, kas jį pasitiks, kur jis apsistos, kokie draugai, kokios garantijos, kokie draudimai, kaip reikia elgtis, su kuo kalbėtis. Jis pasiruošia kiek įmanoma daugiau, kad išliktų gyvas. Įsivaizduojat, šalis pavojinga, atskrendi su lėktuvu, išlipi ir tu nieko nežinai. Ir patenki į plėšikų rankas. Ir visa tavo kelionė pasibaigia. Nes nepasiruošiai. Tai keliavimas į amžinybę dar sudėtingesnis. Daug ko mes nežinom, kas ten mūsų pasitiks ir kaip mes ten įeisim, nukeliausim. Nežinom. Taigi turim būti pasiruošę, kad tai nutikus mes būtume drąsesni. Žinot, sako, kada keliauja žmogus kažkur, kai jis pats nusiperka bilietą, nusprendžia laiką, daugmaž, kada mes iškeliaujam į amžinybę. Ne mes perkam bilietą. Ir ne nuo mūsų priklauso. Ir nežinom kada. Kai kas gauna daug metų ir gyvena, kai kas gauna siaubingai mažai ir turi keliauti. Nežinom nei vienas. Ir šventajame rašte Dievas labai daug kartų apie tai kalba. Labai daug kartų. Jūs gal esat, žinoma, girdėję ir atkreipi dėmesį, kodėl jis taip kalba. Kad, sako, nežinot nei dienos, nei valandos. Labai nemažai. Ir taip pakankamai grėsmingai. Taigi, nežiopsok. Pasiruošk. Kaip pasiruošdavo, jeigu jūs atsimenat, va čia vyresni, kai kas esat, kaip pasiruošdavo, jeigu žmogus žinodavo, kad jo mirtis jau čia, jis, suprantat, mes jaučiam, kada turėsim iškeliauti. Turbūt ne visi, bet dauguma žmonių jaučia, ypatingai tie, kurie dirba gal ir ligoninėse arba yra susitikę su mirštančiaisiais. Jie mato, nors mes pasakojam, tu čia dar gyvensi, čia dar daug metų, bet jis jau žino, kad niekur, viskas, tu turėsiu iškeliauti. Ką darydavo seniau žmonės? Jūs turbūt atsimenat, kaip minėjau. Jie susikviesdavo prie savo lovos visus artimuosius, pačius artimiausius ir ką darydavo? Atsiprašydavo, nes gyvenime buvo daug klaidų ir visi tai žinom. Esam užgavę vienas kitą, pakankamai skaudžiai ko gero ir ne vieną kartą. Ir tu neturi laiko daugiau. Ir nebegali apsimetinėti daugiau. Taigi būdavo tokia tradicija. Man irgi teko dalyvauti, dėl to aš ir žinau tai. Tokia tradicija buvo. Aišku, toks, širdį veriantis yra dalykas. Tu atsistoji ties. Žinot, mes gyvenam čia taip, truputėlį viską padailinę, apsimetę ir visą kitą, bet tu atsistoji ties tikrovę, ties realybę. Tu žino, kad iškeliauja, tu žinai paliki, yra tam tikrų nuosėdų ir tas nuosėdas turi panaikinti, turi pasiruošti, turi atleisti. Jis tavęs prašo atleidimo.
Arba netgi, žinot, įdomiai yra kartais žmogus, kuris, irgi iškeliauja, sako, jūs čia pasiliekat, aš išeinu ir aš laiminu jūs. Ir palaimina. Suvokdamas, kad jiems dar reikės patiems artimiausiems žmonėms gyventi, kovoti, veikti sunkumus, jis laimina. Jis linki jiems gėrio, jis neišsineša jokio kartelio, jokio tokio kažkokio ant širdies sunkumo, suprantat, laimina. Tai nėra daug šiais laikais tokių žmonių, bet dar yra. Ir mes tikintieji turim tai aiškiai labai suvokti ir suprasti, pasiruošti. Jeigu mums bus leista ir duotas laikas, gali būti ir kitaip. Tai be abejonės mes tada turim gyvenimą, kuriame stengiamės, gyventi taiko ir meiliai vieni su kitais. Kas be ko. Bet jeigu turim galimybę, atsisveikinant, mums reikia atleidimo iš tų žmonių, nes tikrai nešventieji esam ir be abejonės jiems reikia atleidimo. Turi iškeliauti švarus žmogus, be nieko. Kaip minėjau, neseina į teismą. Tas yra būtina. Ir šiandien mums, žinot, Evangelijos turbūt girdėjot, irgi eina kalba kaip tik apie atleidimą. Kokia buvo tradicija ir kaip tada elgdavosi. Tikrai buvo tradicija ir jeigu jūs girdėjot pirmą skaitinį, Senasis testamentas žydų tautoj, sakykime, seni laikai, ten 2000 metų, dar daugiau tų metų prieš, kaip jie gyveno. Buvo griežtos normos ir kiekvienas privalėjo atleisti, nes gyvenimas, kaip, jis yra toks, yra klaidų, yra nuodėmė, yra visko. Ir tais laikais buvo. Ir buvo įsakyta žydams, kad tu turi atleisti 3 kartus. Jeigu kažkokie buvo nesusipratimai, nuodėmės, kaip minėjau, blogybės padarytos, taigi jeigu aš padariau artimui kažką blogai, einu pas jo ir prašau atleidimo. Ir jeigu jis to atleidimo nepriima manęs, nes žinot, užgautas žmogus patys, jūs suprantat, kaip tai yra. Nėra taip lengva atleisti. Tada jis privalėjo pasiimti 2 liudytojus. Ir su tais 2 liudytojais nueiti pas to, kurį buvo nuskriaudęs ir prašyti atleidimo. Ir jis privalėdavo duoti atleidimą. Negalėjo kitaip pasielgti. Jis turėjo duoti atleidimą. 3 kartus. Po to jis galėjo nebeatleisti. Jeigu daugiau negu 3 kartus žmogus nusikalsdavo, jau ateidavo kaip tos vadinamosios sankcijos, teisingumas, bausmė. Nebeprivalėjo žmogus atleisti. O ką girdim šiandien Evangelijoje? Evangelijoje mes šiandien girdim, aišku, Šventasis Petras tai žino, nes jis toj tradicijoje augo. Bet su Jėzumi eina jis, žinot, Jėzus kitoks. Jis jau mato, kad čia jau ne taip ir paprasta, jis kitaip vertina. Ką galvoja, sako. Kiek turiu kartų atleisti? Svarbus dalykas, suprantat? Kiek kartų? Jis padidina. Iki 7 kartų, jau ne 3, kad visi jau žinojo, kad yra 3 ir jokių ten kalbų nėra daugiau. Ar iki 7 kartų? Jau beveik 2 padidina, ne? Galvodams, jau čia pasakiau, matei, Jėzau, aš jau tikrai žinau, kad čia atleidimas yra svarbus. O ką Jėzus atsakė, šiandien girdėjom? Sako, aš nesakau tau iki 7, bet iki 77 kartų. Ką tai reiškia? Visada nėra ribos. Yra sudėtingas šitas tikrai Jėzaus pasakymas ir mes kiekvienas galvojam kaip čia dabar. Visada. Nereiškia
Pavyzdžiui, kada tave žmogus išnaudoja, kada tave engia, kada tau kažką tai daro blogo ir tu visada, kaip sakyti, turi leisti jam užlipti ant sprando ir visada atleisti. Ne. Tu turi ieškoti, kad su tokiu žmogum nebendrauti ir nebūt kartu, kad jis tavęs neskriaustų, nes čia daug faktorių priklauso. Bet atleisti turi. Nes jūs žinot, kada mes neatleidžiam, mes juk prisimenam. Juk esam turbūt kiekvienas patyręs skriaudos nemažai ir tas širdį toks gumuliukas toks. Ir jis taip ir laiko, žinot. Ir laiko. Ir tau neduoda ramybės. Ypatingai, jeigu daug kažką mes esam iškentę, sudėtingesnių ir tas toks, visą gyvenimą prisimenam. Ir laiko. Ir nėra gerai. Tu neturi ramybės. Tu turi atleisti. Būna ir taip, kada, pavyzdžiui, mes savo patiems negalim atleisti. Visa psichologija ant to yra paremta, jūs turbūt irgi esat skaitę ir žinot. Savo pačiam žmogus negali atleisti. Kodėl? Žinot, su metais mes bręstam ir tokį turime apie save aiškesnį ir tokį brandesnį supratimą. Mes jau su metais, žinoma, daugiau pažįstam, daugiau galim įveikti, daugiau galim padaryti, o kažkada kažkokias nesąmonės esam padarę. Ir galvom, kaip aš galėjau tą ir tą padaryti. Ir žmogus visą gyvenimą save griaužia, kad taip ir taip jam atsitiko, taip ir taip padarė, ir kažkokios tokios nuodėmės, ar blogybės, ar kaltis, jam neduoda ramybės. Jis negali savo atleisti. Žinot, turi žmogus mokėti ir savo atleisti. Nėra taip lengva, nėra taip paprasta. Bet jeigu tu nori gyventi gerą, pilnavertišką gyvenimą, džiaugtis gyvenimu, mylėti, tu nuosėdų negali turėti, turi atleisti ir savo, ir kitiems. Negali nešiotis. Nėra paprasta, aišku, čia mes turėtume ir psichologijas visas išvartyti ir daug įvairių metodų ir būdų pereiti. Aišku, visos kalba, kad mes turime ir savo atleisti, ir kitiems atleisti. Visi labai aiškiai supranta, kad gyvenimas nėra mielas, jeigu tu nešiosies kažkokį neatleidimą ir griaužiate savyje. Savaim suprantami dalykai, čia yra egzistenciniai žmogiški dalykai, čia nieko naujo. Bet Jėzus visą tai, suprantat, pasakė ir pasakė, ribų nėra. Ribų nėra. Priklauso nuo mūsų situacijos. Mes kartais, suprantat, reaguojam, turbūt kaip čia, kodėl. Diskutuot pradedam, nuo kažkokių motyvų ieškoti kiekvienas turbūt. Ir Jėzus duoda palyginimą, suprasdamas, kad situacija yra ne taip ir paprasta. Taip trumpai tariant, nebegaliu ilgiau jums kalbėti. Tokia paprastas pavyzdį mums pateikia. Sako, ar tu esi be nuodėmių, ar tu esi be klaidų, ar tu esi švarus? Ir kada tu nueisi Dievo karalystę, kaip minėjau, viskas bus kaip ant delno. Ir mes girdėjome, ne? Skola begalinė, atsipirkti negali. Ir Dievas tau dovanoja, neliepia. Čia yra daug pasakyta, jeigu taip giliai pasižiūrėtume. Neliepia net atiduoti skolą, atitaisyti, atsilyginti, bet dovanoja. Įsivaizduojate? Dovanoja. Iš esmės nėra skaistyklų šitoje vietoje, suprantat? Tu eini iš karto į dangų, tau dovanoja absoliučiai, nes skola didžiausia. Bet sąlyga. Ir Tėve, mūsų maldoj mes kalbam. Atleisk mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Jeigu kalbat šitą maldą į dieną keletą sykių ir praleidžiat šitus žodžius, čia Jėzaus mokymas. Sąlyga. Ar tu atleidai savo artimui? Sąlyga. Ir girdėjau mane tą pasakymą, kad ten buvo kažką ten nedaug padaręs, mūsų atžvilgiu, ne, irgi per gyvenimą tai vienas žmogus, tai kitas žmogus, tai dar kas nors kažką yra padarę ir, nuskriaudė, netgi tus pačius pinigus gal pasiskolinės netidavęs, ar panašiai, ir atleidai, ar neatleidai.
Ir jei neatleidai, ką sakė? O, sugriebė, smaugė, sako, atiduok, įmeti į kalėjimą, kol iki galo čia neatsiskaitysi. Tu kaltas, tu tą padarei, ane, mes kartais kaltinam, tu tą padarei man, tu tą padarei. Ir pastovė ėda tą žmogų, kuris padarė, nors jis ten 100 kartų irgi prašė atleidimą, bet niekada neatleido, ne? Tai va, padarei. Sako, tai tada taip. Tu neatleido. Ir ką pasakė? Ką pasakė labai aiškiai. Užsirūstinės valdovas atidavė jį budeliams, iki atiduos visą skolą. Ne visam laiku irgi daug pasakyta čia. Kol tu atsiteisi už tai, ką esi pridaręs pats kitiems gyvenime. Ko gal net neatsimeni ir nematai, ir nežinai. Bet iš Dievo teismo neištrūksi. Ir sako, taip ir mano dangiškasis tėvas padarys jums, jeigu kiekvienas iš tikros širdies neatleisite savo broliui. Visa teologija sudėta šitoje vietoje. Ir dėl to aš jums sakau, kad senovės žmonės buvo protingesni. Jie prieš mirtį stengdavosi šitos dalykus susitvarkyti. Kad nebūtų. Nes, suprant, gal neskaityti žmonės nemokėjo tada. Bet suprato. Nes turbūt kiekvieną sekmadienį eidavo į bažnyčią ir girdėdavo šventą raštą, ir girdėdavo kunigo aiškinimus, ir žinojo, ir aišku, ta tradicija buvo, tėvai, seneliai, ir taip elgdavosi. Iš viso širdies, dėl to, kad prie mirties slenksčio stovi apsimetinėti nebėra kada. Tu keliauji ten ir viskas. Ir tu turi, žinot, rimtai tai pažiūrėti. Ir rimtai tai gali pažiūrėti tik tai tada, kada tu su Dievu esi visą gyvenimą santykyje, ryšyje. Kad tu žinai, kad tai yra. O jeigu tu nežinai, klajuoji, Dievui laiku neskiri, gyveni savo gyvenimą, tu, kaip sakau, keliauji ten, nepasiruošęs. Tu nežinai, kur eini, tu nežinai, ką reikia daryti. Nes nežinai, negirdėjai, nesupranti nieko. Ir keliauja. Dievas gailestingas. O, taip, Dievas gailestingas. Bet jis yra palikęs mums tam tikras nuorodas, kad tu žinotum. Ir kiekvienas protingas žmogus, jis į tai kreipia dėmesį. Jis kreipia dėmesį. Ir jeigu turi laiko, aišku, stengis taip gyventi. Tai tokia yra žinia. Skirta mums visiems. Apie atleidimą. Nenešiokim savo širdyse kartelio, neatleidimo. Tai be abejonės pirmiausia kenkia mums patiems, bet tai taip pat uždaro mums dangaus vartus. Būkim tokie, gyvenkim taip, kad dangaus vartai būtų mums atviri. Amen.